Buvo iškviestas Rusijos ambasadorius užsienio reikalų ministerija, jo pareikalauta paaiškinti aplinkybės, pareikalauta paleisti laivą ir įgulą, nes tai yra pažeidimas ir tarptautinės teisės ir visų taisyklių. Taip pat kreipėmės ir į atitinkamas Europos komisijos ir Europos žvejybos kontrolės agentūrą, kadangi jie irgi turi būti informuoti apie įvykį. Na ir aišku, seksime informaciją, stebėsime, kuo viskas baigsis ir reikalausime paleisti įgulą ir laivą. Ačiū.